Good evening, everyone, and welcome to the post-game press conference of the FIBA World Cup qualification game between Lithuania and Czech Republic. The final score is 72-83. And first, we have representatives of the guest team, so team head coach Ronen Ginsburg and player Tomasz Satoranski. So, coach, let's start with you and your comments on tonight's victory. I think it's another game of win of this bunch of players that prove it all over the last years. It's an amazing win for us to win here without Jan Vesely, that everybody know how he's important for us. It's an amazing win. Players did amazing job, and I think we control most of the game. Just the last 3-4 minutes, we have some problems. We know how to recover during the game, beginning of second half. We show again that this kind of players have heart like lions, like we said. And we look forward for the future. For us, it's a good win because also it put us in situation for World Cup, and we will see. Thank you, coach. Arguably the MVP of the game, Mr. Satoranski, your comments? Good evening, everybody. That's a special victory for us. I think we didn't win against Lithuania for 16 years, and obviously, you guys missing the stars and a lot of good players, but Lithuania is always strong, no matter who they're missing, and especially when they play in front of their fans, which they give them always the energy. So this is a huge win for us, important one that send us to the next stage for World Cup qualifications. Like coach said, we played really well first half, especially the group that came from bench, that gave us a lot of energy, moved the ball well, ran the fast break. Then like we sometimes have with this group, we have some tough moments when we weren't able to score, but I think mentally this group is really tough, playing big games together for a long time, and we handled the pressure well. Obviously, Lithuania was very physical at the end, but we made it through, and like I said, huge victory for us. Thank you, Tomasz. So let's open the floor for questions. Please. I have a question for Let's coach. go. Wait for the microphone, please. Coach, how much of panicking there was after that 1-3 start in the group and kind of not knowing what is ahead? You need to know Czech mentality. They are never in panic, And we know. I send a message to the future. We know that we play with really not even the starting 8 players in these last 2 windows. So no panic. We know that we need to win at least one game, and it's not like different countries that a lot of time it's pressure and this. We are realistic. We know that we didn't play with our best players. When the best players will come, we can win everything. So no panic. Question for Tomasz. What did you find when you joined the squad? What did you feel it needed to win these 2 games in this window? Everything comes very natural to me when I go back to national team. We've been together for, 10 years maybe, with some players. So obviously we are confident from the results from the past, from the World Cup, going to Olympics. And so that kind of gives us that belief and confidence that we can win even in Lithuania. Even because even though we didn't win here for 16 years. So we have that confidence, and every time I come to this group, I try to give them, the right energy, some leadership, on and off the court. But it really helps me that everybody trusts me, So it's like I said, it's very natural to me. Tomasz, right now you've joined today Barcelona. What do you feel about this? Very happy going back to Barca where I was before going to the NBA. It's a huge club, that wants to win everything. So obviously it's going to be, very ambitious, but a lot of pressure. But I kind of like that challenge, for the future. I'm very happy to go back to European basketball because I feel like that's where I belong.
And I spent 7 years in Spain before, so that's kind of like going to second home. Obviously, we had a chat with Šarūnas Jasikevičius. I knew you're gonna ask for that. What team vision he presented to you? He's obviously, we talk about what is needed, what I would probably bring to the team. But what I like about the Barca under him is that everybody play or share like similar minutes and play with a lot of intensity. I think that's what we can bring, me and Jan Vesely, to the team. He was talking about it, they sometimes have some up and downs during the season, which cause them sometimes the chance to fight for the title. But, I think they had a great season overall. They were dominating the EuroLeague, they were first in the ACB, but it's a long season, and you got to have a toughness in that team. So I hope I can bring a little bit of that. Also, question for coach, with Jan and Tomas joining Barcelona, do you feel that they will be winning the EuroLeague next season? Winning what? Will they be winning the EuroLeague next season? To put the pressure on them now. For sure they will be candidate. But in EuroLeague only one win. But for sure they will be candidate. What Jan and Sati bring to the team, it's not only about basketball, it's about play together. Sati mentioned this. Play together and to win. Doesn't matter if you will score 2 points and Jan will score 4. They want to win, so they will help everyone to win. I think maybe Barcelona missed this last year, 2 years, and for sure it's a great addition for Barca. Will Jan Vesely be joining the team on Eurobasket? Yeah, for sure, yes. And Tomas, you had some chats with Jonas Valančiūnas during the game. Can you tell me what was exactly about? I mean, just joking around, I had a very tough time in New Orleans, and he was one of the 2 players that helped me, during that period. I didn't play much, he was obviously one of the stars in the team, but Europeans usually stick together. We had a lot of things in common that we could talk about. Usually we hang out, in the restaurants and on the road. So, I was glad that I had him there, and I wish him good luck to the future in NBA, because I feel like he's a very special guy. Tomas, you mentioned how Valančiūnas helped you during your tough time in New Orleans Pelicans. Could you describe him? What roles he plays, in the locker room in New Orleans, and about your connection? I think he feels very confident now. His English got way better than when he get to the league, but he's been there over 10 years, which is amazing. Time really flies, and a lot of people respect him. He's got a big presence. Obviously he's a big guy, and whenever he speaks, I feel like a lot of people respect that, and you don't really see that from a European guy sometimes. So definitely. Great addition for New Orleans Pelicans last year. I think he's one of those big guys that you rarely see anymore, because the game changed. But just because he can knock down the three-pointers, I think he can be on the floor all the time. So that it's very unique about him. Tomas, good evening. Speaking about tonight's game, this victory brings a kind of relief for Czech Republic in terms of qualification. Have you mentioned difference in motivation between teams, especially in first half? No, we were thinking about win 2 games, like before going to this window, and we knew that it's gonna help us because we were confident about going to the next round, and we knew we want to win here in Lithuania, not to depend on other results, because you bring all the results to the next stage. So I think we talk about it at the end of the game, when they were cutting the difference, that we need to win over certain points. But sometimes I think it's important before the game just to focus on how to play and not get distracted by, by how many points you have to win. And also one Barcelona question, a player coming from NBA to Jasikevičius' team, does he need to prepare mentally for totally different it's going to be totally different, but if you would know me, you'd know I have no problem with that, because I'm a little crazy too sometimes, or I need that kind of emotions what he brings
I've never had a coach like that, and I think I was kind of missing that, you know, in my career. Jan is the different story, you know. Jan had Obradovic for 6-7 years, and you know, the Partizan coaches. So I feel like you have to be open-minded when you're going there and not take everything as a critic, because it's the way that he coach. But I feel like he changed a lot about Barcelona, and you know, he's so respected there. When I get there, you know, everybody speaks so highly about him. So I'm really looking forward to that. Thank you. Thank you. Question for a head coach. Your assistant coach in Prometheus Club is going to be Mantas Šernius. Was it your choice, or what do you expect from him in a staff? Of course, it's my choice. Also, the conditioning coach will be Lithuanian. I searched about him. I spoke with him. I think it's a young coach that wants to go forward, and I'm happy that he with me. He also can help me with this area mentality, and I think it's a good choice that I did. Okay, thank you, gentlemen. Thank you. We will be back for the second part of this press conference once again. Good to go? Okay, welcome back to the press conference after the game between Lithuania and Czech Republic. We now have representatives of Lithuanian team, the head coach Kazys Maksvytis and the player Tomas Dimša. So, coach, let's start with you. Your comments of tonight's game. I think today Czech team deserved to win. They were more physical, more in the game. We tried to do all the best. We made a good comeback. At the end of the day, we had plan B to lost not more than 8 points. But we didn't realize this. So
So sorry for this game, but we're still 5-1, and I hope that in the next window we'll be better. Thank you, Coach. So, player Tomai, what's your impression about tonight's game? So, as the coach said, we didn't follow our game plan. We missed shots, but we let them run after. We couldn't stop their fast breaks. They just scored layups in the second half, so they make the difference. And then, we try to come back, but it's not easy. They're a great team, and as I said, we can say many excuses, but we lost the game. They were more physical. We missed shots, and that's it. Okay, thank you, Tomas. So now we're gonna switch to Lithuanian language. Tai kolegos, klausimai, treneriui, žaidėjui, prašom. Sveiki, treneri. Kai angliškai kalbėjot, minėjot, kad čekai buvo daugiau rungtynėse. Ar reiškia, kad jūsų komanda ne taip rimtai pasižiūrėjo rungtynės, kaip tai padarė čekai? Ne, nesakyčiau, kad nerimtai. Jie buvo šviežesni, greitesni vienu žingsniu. Jiems tai buvo mirk arba gyvenk rungtynės. Ėjo kalba apie jų išėjimą į kitą etapą arba ne. Na, o mes kažkiek nesilaikom žaidimo planų, kažkiek trūko šviežumo. Negaliu pasakyti, kad mes žiūrėjom blogai tas rungtynės ar neatsakingai. Trenerių matėm šiandien žaidžiant į žaidėjo poziciją tiek Tomą, tiek Marių. Kiek šiame cikle galbūt pritrūko tikro žaidėjo, kuris galėtų sustatyti komandą į vietas? Pritrūko, tik vakar iškrito ir Vytenis Čižauskas, kuris turėjo kojos traumą, tai kaip sakant, likom su 2 žaidėjais, kurie išvis galėjo atvykti šitą langą, iš visų lietuvių. Galim minėti visas pavardės, taip kad kažkiek trūko, be abejo, čekai žaidė fiziškai, ištuminėjo iš savo pozicijų ir tiek Tomas, tiek Marius turėjo daugiau imtis žaidėjo vaidmens, galbūt nukentėjo jų rezultatyvumas. Na ir kitas dalykas, ne tik tai šitas, ką mums pavyko surinkti šitą langą. Čekai atvažiavo be vienintelio Veselio, o mes atvažiavom tai su žymiai silpnesnė, dar sunku net palygintas rinktinės kokią, kur mes turėjom stipresnę ar vidury sezono, ar vasarą, kur turėtume turėti geriausius žaidėjus, bet dėja sistema nėra dėkinga ir nėra lengva surinkti iškart po sezono visus geriausius žaidėjus. Tai tiek, dar ir dadėjau. Treneri, minėjote, kad komanda sunkiai laikėsi plano. Kiek stipriai išmušė to pradžia sunkiai ir Igno Brazdeikia 2 anksti susirinktos pražangos, kalbant apie tą išsimušimą iš plano laikymas? Išsimušimą, bet vien pagal tą, ką žinom, tas ir įvyko. Čekai gerai pradeda rungtynės, pats geriausias būna pirmas kėlinys, pats blogiausias trečias. Tas ir įvyko, nors akcentavom žaidėjams, ypatingai pirmam kėlinį, kad didesnės pajėgas gynyboje anksti prisirinkom baudų. Na, o Ignas be abejo šitam lange tiek draugiškos rungtynėse, tiek oficialiuose buvo vienas iš lyderių ir be jo, ypatingai kai strigom puolime, kai pralaimėjom fizinę kovą, be jo buvo dar kažkiek sunkiau, nes jis yra vienas iš tų tokių atletiškesnių žaidėjų. Treneri, daug emocijų rungtynių pabaigoje. Sakykite, čia daugiausiai dėl skirtingo traktavimo teisėjų, ar kas tam paėmė viršų? Ja, mes laikėmės plano B kad sumažinti iki 8 taškų arba mažiau. Na ir paprasčiausiai buvo kelios abejotinos situacijos, kurios buvo priešininkams, o to gale gavau techninę pražangą už tai, kad paprašiau video peržiūros pagal mane, pagal taisyklės. Gali vyr treneris paprašyti peržiūrėti, ar tai buvo nesportinė, ar tai buvo paprasta. Tai tokia, manau, kad, nežinau, turbūt nelabai galiu kalbėti apie teisėjimą, tai nekalbėsiu, bet buvo daug abejotinų dalykų. Aš teisėjus mačiau pirmą kartą ir ne dėl jų pralošėm, bet rungtynių gale, tiek metant paskutinį tritaškį, liktai Dimša kabino, būtų metęs 3 baudas, galbūt mes pralaimėję tik 8. Kažkaip nebuvo geros kontrolės, mano manimu, ir jūs tai matėte. Trečiam kėlinį buvo pavykę sugrįžti iki 1 taško. Susidarė įspūdis, kad tiesiog per daug jėgų sugrįžimui buvo išeikvota, ar kitaip buvo iš tikrųjų? Na taip, dabar viską apverčiant atgal ir 2 taškai ir 1 berods, tai buvo 1 belikęs. Ir dar dabar tas atkovotas kamuolys, sakysia, kur nepaėmėm prie +1, tai
Buvo sunku surasti žaidėjus, kurie šiandien gerai žaidžia. Kai kas pavargęs po kelionės, kai kas išsimušė, kai kam toks debiutas labai sunkus šitoje Švyturio arenoje, taip kad antroji rungtynių pusė siaurinam rotaciją ir bandėm atrasti tos žaidėjus, kurie gerai žaidžia. Na, kažkiek dadėjo ir nuo suolo dadėjo Brazdeikis išėjęs ir Karolis Lukošiūnas pasirodęs dadėjo. Bet kai juos pasodinom pagrindinį penketą, toks vaizdas, kad pritrūko jėgų, o tie jos keitė žaidėjai nebuvo tokie šviežus. Treneri, visgi 5-1, rezultatas geras. Koks jums buvo tas pirmasis etapas rinktiniai, vertinant bendrai? Šiaip tai sunkus langai, galiu pasakyti atvirai, nes praktiškai visus 3 langus dirbom su skirtingom komandom. Kadangi neturėjau patirties dar dirbti vasarą kaip ir treneris, tai kiekvienas langas, skirtingi žaidėjai, vėl iš naujo įdėnėti sistemą, nauji žaidėjai, daug pasikeitimų, na toks labai įdomus formatas, kuriame nebuvo lengva dirbti man kaip ir treneriui. Gal jūs Tomui užduokit klausimus ir paleiskit jį. Kaip tik Tomui ir norėjau užduoti, treneris kaip tik kalbėjo apie žaidėjų rotaciją, pačiam teko žaisti neįprastai pirmų numerių. Kaip jautėsi šioje pozicijoje, šioje rolėje? Tai man nėra neįprastai, gal čia dabar kažkokia staigmena atrodo rinktinė, bet klube tenka pažaisti ir man nėra kažkokia problema, man net patinka iš dalies. Ar tada nuo klausimų Tomui gal, ar turi dar kolegos ir galim žaidėją paleisti? Turit, prašau. Tomai, jeigu neklystu, turite pliusą su Žalgiriu, ar kažkas yra naujo iš kito sezono komandos? Ar yra naujiena tiesiog dėl kito sezono komandos, kur turėtumėte žaisti, kadangi, kiek žinau, turite pliusą su Žalgiriu? Taip, tai turiu pliusą, turi sueiti terminas ir turiu žinoti atsakymą tada. Sveikas, Tomai. Turėjai sunkę sezono pabaigą Trevizo klube ir gavai šansą rinktiniai. Kiek pavyko galbūt sugrįžti tą ritmą, vėl pajau žaidimą? Tai vėlgi, tas klubiniam krepšinį labai ilgas sezonas buvo, daug traumų, covido ir panašiai, trenerių pasikeitimų. Tai taip, sezono galas tikrai nebuvo lengvas, bet po sezono turėjau kelias savaitės pailsėti, vėl pradėjau dirbti ir smagu grįžti visą laiką į rinktinę, sportuoti, žaisti. Tai tiesiog mėgaujos krepšiniu ir tiek. Aš Tomai jau neturiu klausimų, tai lieka gal kolegos Tomai. Tai Tomai, jo, ačiū. Paleidžiam, dar liekam su treneriu. Treneri, dar grįžtant prie tų mažų detalių. Tomašas Kyslinkas tarsi neturėjo būti staigmena, kadangi ir pirmose rungtynėse jis buvo labai svarbus faktorius, bet kas buvo čia Klaipėdoj su juo? Analizavom rungtynių planą, kaip sakant, jeigu 2 Satoranskio tritaškai, jis ne visada meta taip daug tritaškų, meta 1 arba 2 daugiausiai. Ir nėra pats geriausias, tiek yra prasiveržikas, tai panašaus stiliaus yra ir Kyslinkas, kur prieš rungtynės buvo toks ir planas, kad neleisti jam įsiveržti baudos aikštelį, išlaikyti prieš save. To plano neįsilaikėm. Jis įmetė 8-8 dvitaškiai, taip kad ardė mūsų gynybą, kai žaidėjas veržiasi, negali paprasčiausiai tiek kartų eiti ir sumesti, reikėjo išlaikyti didesnį atstumą, reikėjo stabdyti jo prasiveržimą. Šitas langas taip, kova dėl pergalių, bet iš esmės šitas langas buvo ir tam, kad duotų tam tikrų atsakymų prieš svarbiausią vasaros reikalą, tai yra Europos čempionatą. Karšta galva, sutinku, bet gal kažkokių atsakymų dabar galite įvardinti, ką gauti iš to lango? Turbūt geriausia tokia kaip ir žinia, kad turėsim dar vieną, manau, kad vieną iš rinktinės gal ir lyderių, o galbūt stiprų rotaciją žaidėją Igną Brazdeikį, kuris pateisino jo viltis, nes žaidėjai iš Amerikos kartais atvažiavę tiek iš G lygos, tiek ypatingai iš kitos šalies ar lygos, tai ne visada lengvai prisitaiko čia Lietuvoje, taip kad gera žinia šita. Na, o kaip sakiau, kiekvienas langas skirtingas ir tikrai patikėkit, buvo sunku mums kaip treneriams ruoštis visus su skirtingai žaidėjais, vėl iš naujo viską įvedinėti, vėl bandyti iškoti optimalaus penketo ir panašiai. Treneri, pasibaigus langui, galbūt galima pakalbėti apie žaidėjus, kurių nepasirinkot. Kodėl į sąrašą nusprendėt neįtraukti Deividas ir Vydžio pavardės?
Na, šitoj pozicijai turėjom Dimšą ir Grigonį. Antroji pozicijoje, taip vadinkim, trečioji, taip kad nusprendėm, kad reikia labiau tokių vadinamų ball handlerių, kurie labiau įžaidžia kamuolį. Taip kad Deivisus ir Vidžių neįtraukėm, čia buvo labiau mūsų sprendimas. Ar nemanot, kad galbūt trūko tokio išreikšto metiko rinktiniai šitoj? Nemanau. Deividas šiemet, jis jaunas žaidėjas, jam viskas prieš akis, bet manau, kad dar turi parodyti, kad jis vertas rinktinės. Na, labai išgirtas, na, aišku, jisai negavo šansų, aš nesuteikėjom šansų, bet manau, kad reikėtų būti atsargiai su prognozėm. Arnoldas buvo kalbo, kad taip pat atvažiavo. Kiek rimtai jo kandidatūra buvo svarstoma? Kino. Deivido. Nebuvo labai daug svarstoma, nes nuo pat pradžios žinau, kad bus Dimša, bus Grigonis, kad bandysim Brazdeikį ir Radzevičius, Žukauskas. Na, paprasčiausiai galvojau, kad šitoj pozicijom turim pakankamai, labiau skaudėjo galvą 1 ir 5 pozicijos žaidėjai. Taip kad šitoj geras ar blogas, bet padarėm tokį sprendimą. Ar paskutinis apie Deividą, kuo pranašesni už Deividą? Ne per daug klausimų apie žaidėją, kuris... Na, nebuvo ši tema paliesta, todėl ir klausiu visą langą. Kaip sakiau, kūrėjai, labiau kūrėjai. Metikai buvo Radzevičius, buvo Lukušiūnas, o labiau norėjom tokių ball handlerių, kurių ir taip trūko, ir taip mažai buvo. Kalbant šiek tiek apie Europos čempionatą, laukiant, akivaizdu, kad atsisakė rinktinė žaisti Edgaras Ulanovas, ar yra daugiau žaidėjų, apie kuriuos mes nežinome, ir kurie yra pasakę ne? Gudaitis greičiausiai, kad skirs irgi vasarą savo, kaip jis sakė, nori grįžti į formą, nori gerai pasiruošti, nori išsigydyti traumas. Daugiau Bendžius, taip pat, aišku, dar klausimas turbūt būtų turėjęs didesnę konkurenciją, vis tiek dar prieš patekimą, bet iš tokių pagrindinių kandidatų turbūt šitie. Na, paprašė, sakė, ateina jauna karta, paprašė šitą vasarą skirti poilsį. Treneri, dar Donatas Matejūnas labai vėlai baigė sezoną, ar jisai davė kažkokį atsakymą, ar matot jį toj antrojo sezono ciklo projekcijoje? Na, turiu su juo turėti pokalbį ir jis vyks artimiausiam dienom, sukontaktavom, kad po langų susitiksim ir aptarsim. Aptarsim jo dalyvavimą, kol sakėm, kad pakalbėsim po sezono, sezonas baigėsi, tai turėsim pokalbį. Kalbant apie tą antrą etapą pasaulio čempionato atrankos, jis vyks rugpjūčio pabaigoje, ta pradžia, ar ten galima tikėtis tiek Valančiūno, tiek Sabonio, jie dalyvaus šitam antro etapo pradžioj? Jie turi NBA taisyklės, kad gali sportuoti tik 28 dienas, tai grubiai tariant, jūs patys galite pasiskaičiuoti nuo rugsėjo 1 dienos, šitas dienas atgal, tai jie turėtų tokio laikotarpį prisijungti prie rinktinės. Kiti žaidėjai, NBA žaidėjai, kiek žinau, kažką išnaudojo dabar, tada galės vėliau prisijungs prie antro lango, kitiems žaidėjams iš vis buvo leista dalyvauti tik tai 2 segmentuose, tai yra arba vienam lange ir kitam lange, arba vienam lange ir čempionate iš 3 segmentų 2, taip kad yra visokių variantų, bet mūsiškiai prisijungs likus 28 dienom ir pilnai bus tiek atrankoje, tiek čempionate. Dabar berods tarp kitos stovyklos ir šitos pasibaigęs 3 savaitės bus, koks jūsų paties planas, nežinau, turbūt pasinersti sudėties Žalgirio komplektavimą, ar vyksit kažkokiu į vasaros lygą būdavo praktika, koks dabar jūsų planas ar šitos stovyklos pabaigos ir kitos? Pats pirmas planas bus pasiruošti sudėti kitam langui, kad kaip jau ir prasitariau pusę žodžio, kito lango pradžioje negalės dalyvauti. Nuo pat pradžios langas prasidės Liepos 25 dieną, negalės dalyvauti mūsų lyderiai, tai reikės galbūt didesnį skaičių kažkiek parinkti kandidatų, kad vyktų geras procesas. Be abejo, kažkiek su Žalgirio komplektacijos darbai ir atostogos. Savaitę tikrai planuoju išvažiuoti užsienio atostogų, kad pailsėti prieš lemiamas kovas. O treneri, kas iš šios rinktinės gali kitą etapą, kitą stovyklą patekti, arba galbūt kiek žaidėjų įsivaizduojate galėtų būti? Na, teisingai, gal norėčiau, pavardžių nenorėčiau vardinti, kol oficialiai šito nepareikšim, bet, na, nemažai manau, kad pusė gal nepateks, bet kokie turbūt 6-7 žaidėjai bus ne tik langi, bet ir galutiniai sudėti.
Apie Tadą Sidekerskį tiek Bulgarijoje, tiek šiandien atrodo visiškai nežaidė būtent antroji rungtynių pusėje. Gal galite paaiškinti, kodėl taip nusprendėte? Na, bent šitos rungtynėse nusprendėm, turėjom problemų užpuolant krepšį ir Tadas labiau gynybinis žaidėjas, taip kad nusprendėm kliautis labiau puolimo krepšininkais, tai labiau buvo Gytis Masiulis, kuris gali labiau išplėsti aikštelę su tritaškiu ir po to Eigerdas, taip kad pagrindinės šios rungtynės buvo dėl puolimo. Treneris sakėt, kad žiemą galbūt net stipresnė buvo rinktinės sudėtis ir supratau iš jūsų žodžių, kad kažkiek nusivylėte, jog vasarą nepavyko pastiprinti jos. Gal galit įvardinti, kas labiausiai nuvilia, ar tai taisyklės, ar vis dėlto nemažai buvo tokių ir atsisakymų, kam vestuvės, kam krikštynos? Ne, aš tikrai nesiruošiu čia kažką žaidėjams sakyti. Aš džiaugiuosi, kad jie visi atvažiavo, dar kartą jiems padėkojau ir čia kitoks formatas rinktinė. Jie aukoja savo atostogas, žaidėjai negauna net cento už rinktinę. Atvažiuoja dar kartais, parsiveža dar ir traumas ar kažką, taip kad. Pati sistema, įsivaizduokit, kad mes būtumėm surinkę geriausius žaidėjus, visus 12 geriausių. Tai jiems būtų reikėję 2 kartus šią vasarą įdinėti formą. Toliau po pačio sezono, iškart po sezono langas, kažkas traumuotas, kažkas pasilgęs atostogų. Nepavyko surinkti ir tokiai rinktiniai kaip Lietuvos, nėra naudinga žaisti iškart po sezono ir ta pati sistema, kaip sakant, galima ginčytis. Dėl jos naudos ar panašiai, čekų rinktinė šiai dienai žaidė be Veselį ir galbūt be naturalizuoto šito, kuris jau turbūt baigė karjerą, kaip jis. Kuris su Čekija vedęs, su Blake Shield jo. Tai galbūt gal tik vieną jau Blake Shield turbūt baigė, o skaičiuokit, kiek mes neturim savo rinktinį ir kažkaip, Čekai atvažiavosi vos nestipriausios, mes žaidžiam su kokiais 3-4 žaidėjais iš pagrindinės rinktinės, būkim teisingi, taip kad nėra labai teisinga, kai šitaip susirenka komandos. Tai dar kartą dėkojam treneriui. Ačiū Kasy ir thank you for watching. Have a good night.